Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Su jumis sveikinamės iš Panevėžio Cido Areno. Čia visai netrukus įvyks atsakomosios Kid Tour Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio rungtynės tarp Panevėžio Lietkabelio ir Pasvalio Pieno žvaigždžių komandų. 47%. Sinovecas perima kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Gediminas Petrauskas, Simas Jasaitis. Kulvietis iš toli 3 taškai. 17-10. Gediminui Petrauskui. Dagoberto Penja, arčiau krepšio, 2 taškai, po labai ilgos pertraukos taškus vėl pelno. Taperis, bet kol kas jo statistika tiesiog puiki per pirmas dvejas rungtynes, įskaitomi taškai. Šioje serijoje jau turi 18 taškų pranašumą. Lekūnas, arčiau krepšio, koks aštrus reidas, kuris labai atėjo Mindaugas Kupšas. Dabar Lietkabelis turėtų labai du neparankius ir aukštus vidurio polėjus Pasvalio Pienas. Janikas Prankė, arčiau krepšio, koks sudėtingas reidas. Na, atrodė, kad jau pasitikė. Ir perimtas kamuolys, dar viena klaida. Lekūno netikslus perdavimas. 5 sekundės, gražiai persimeta kamuolį, atgal Lekūnui reikia atakuoti iš toli, 3 taškai. Sulik šiuo Tomo Lekūno pataikytų 3 taškų Pasvalio komandos išpuolį. Lekūnas, arčiau krepšio, 2 taškai ir pražanga. Labai silpna Sinovecas. Pasvaliečiai atsakė tik trimis, dabar galės atsakyti ir šešiais. 2-1. Gerai, Žygadimėcas neleidžia priimti kamuolio Petrukonį, o čia greita ataka Džamaras Jūsulas. Įveikimas iš viršaus. Ketvirtiškio zoninis spaudimas. Ir kaip lengvai jį įveikė Donatas Toronis, atsispirė nuo dviejų kojų. Įveikimas iš viršaus. Yra tokių netitikimų tarp ankstesnės statistikos ir tarp to, ką žaidėjai rodo šiame sezone. Kad ir Žygimantas Kučas, kuris visos savo karjeros metu. Ilga ataka, Karolis Giedraitis. Arčiau krepšio, Karolis Giedraitis. Perimtas kamuolys, Valinskas gali reabilituotis ir čia dėjimas iš viršaus. Visas Lietkabelio komandos žaidėjų, atsarginių žaidėjų suliukas pakyla iš savo vietų. Štai Galeckas suklydo. Tiesiog dvigubą gynybą prieš Petrukonį. Galeckas. 3 taškai, 82-71, šiek tiek atsirišo krepšys. Gražus rankų perdavimas ir Simas Jasaitis pataiko. Tomas Galeckas. Vietinis žaidėjas, 2 taškai. Jasaitis. 3 taškai, 99, ką tai jau reikalauja 100 taško, Giedraitis, galbūt jis, gražiai verpstė, 2-1 ir Karolis Giedraitis yra 100. Lietkabelis žengia į finalo ketvirtą ir pusfinalyje išbandys jėgą su Kauno Žalgiriu. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.